Aš galėčiau gal ir būti jaunasis politologas ir tą situaciją įvardinti, kaip mes sakom vienas ant kito ir kai mes pradedam vidui drumsti vandenį ir partijoje daryti įvairius skandalus ir skaldyti vienybę. Bet nu, vienintelė frazė, kuri apibūdintų visą tai, tai yra kliurka. Man ne kitaip vadinti norisi tik tai kliurka. Tokių kliurkų norėčiau palinkėti, kad mūsų partijoje nebebūtų iki rinkimų. Mes galim aiškinti situaciją ir santykius tarpusavį ir tą galim daryti uždarose posėdžiuose. Mes prieš tai prezidiumo posėdėje nutarėm, kad visą, ką mes apie tai kalbėjom ir paliksim prezidiumo posėdį, bet ne kažkam reikėjo vos tik prasidėjus posėdžiui išeiti ten prieš kameras duoti interviu ir taip toliau. Na, man čia jaunų ir protų nesuvokim. Tai čia tiek tos kritikos. Tai jeigu mes esam komanda, tai žaiskim kaip komanda, o ne po vieną žaidėją. Rinkimai visiems bus vienodi ir vertins socialdemokratų partiją, o ne atskiras pavardes. Mes esam partijos.